Dekoras, kaip sutaupyti? Tikrai nėra sunku informuoti visus svečius, kad po bažnytinės santokos, sveikinant jus, visi neštų tik tam tikros rūšies ar spalvos gėlės. O surinktas gėlės jūsų draugė ar dekoratorė galės nuvežti salę ir papuošti ją iki jums atvykstant į vakarinę šventės dalį. Taigi svečių gėlės keliauja į dekorą.